Labas visiems. Palaukite, aš dabar žiūriu kompozitiškai, aš sėdžiu. Na, okei, aš manau, kad netame prasme. Labas, labas, labas dar kartą visiems. Taip, čia garsas išjungtas, čia vanduo yra. Nu ką, trečiadienis, ketvirtadienis, nežinau kada. Kada išleidžiu šitą Zijosoną ir nežinau, kada jūs jo klausotės. Žinau, kad jūs jau pagalvojot, kad Zizas jau vėl prisidarė kažkokių tai reikalų ir vėl Zizas žadėjo, bet nifiga nesilaiko savo pažadų. Ir jisai žadėjo mums kiekvieną savaitę leisti Zizas Unair. Ir žiūrim, kad po galais nieko jisai jums neišleidžia. Draugai, viską aš išleidžiu, apie jus tikrai galvoju ir tuoj papasakosiu kodėl. Visų pirma, tai noriu pasveikinti su tais, kurie pirmą kartą mane mato. Manau, kad antraštė, kurią aš uždėjau ant šito Zeus On Air, ant šito podcast'o, kur aš vien tik tai aš kalbu ir jokio svečio neturiu, turbūt sudomino jus ir turbūt sudomino nemažai moteriškos lyties atstovių. Ypač tos mergaitės, merginos, moterys, kurios atėjo nuo Anastasijos, visoms jums linkėjimai ir visoms linkėjimai kitoms, kurios atėjo dėl antraštės ir visiems bičiam, bachūram, vyram, berniukam, nežinau. Vaikinam visiems irgi labas. Draugai, aš esu Vadimas Zizas, tai yra viena iš tokių mano video dienoraščių, jeigu galima taip sakyti, versijų, kur aš kalbu vienas ir pasakoju apie tai, kas nutiko mano pasaulyje per šią savaitę, ką įdomaus žiūrėjau, ką įdomaus sužinojau, ką įdomaus patyriau, ką įdomaus perskaičiau, paklausiau, ką galiu jums asmeniškai rekomenduoti ir taip toliau. Žiūrėkit, kiekvieną savaitę mes tai darom ir kiekvieną savaitę aš jums apie tai pasakoju. Ši savaitė, tai yra praeita jau savaitė, pas mūsų žmona buvo labai ypatingas. Ne, ypatinga apie savaitę buvo, nes visą savaitgalį, šeštadienį, sekmadienį mes praleidome Kaune ir mes Kaune nesilinksminom. Aš darysiu kišenį. Visą savaitgalį mes nesilinksminom, bet visą savaitę mes mokėmės. Mes dažnai savaitgaliais mokomės, vis kažko naujo sužinom be abejo ir kasdieną, įvairiausių online kursų mes turim užsienietiškų, tiek rusų kalba, tiek anglų kalba, bet šį savaitgalį mes praleidome Kaune. Jūs turbūt jau žinot, kad kovo vidury mes tapsime pirmą kartą gyvenime tėvais. Tai faktas, kad aš kaip info verslo atstovas, aš negalėjau praeiti pro šalį, sakykime, pro šią temą ir negalėjau daugiau nepasidomėti ir nesužinoti, kuo daugiau naudingos ir man reikalingos informacijos prieš tampant tėvu. Tai būtent todėl mes savaitgalį nuvažiavome pas Romualdą Šemetą. Turbūt daugelis iš jūsų, kurie esate tėvai, tai turbūt girdėjo čia pavardę. Tie, kurie nesat tėvai, tai irgi galbūt kažkur girdėjo. Tai yra labai garbaus amžiaus senukas, mano manimu, jam virš 70 jau metų. Neblogai atrodo, aišku, mažiukas toksai, jisai ir šiaip nėra didelio. Aukšto ūgio, atsiprašau, nėra aukšto ūgio, bet dar labai gyvybingas, labai gyvas ir labai fainas senukas. Jisai virš 30 metų dirba gydytoju, kiek aš žinau, ir virš 30 metų jisai jau padeda ir konsultuoja ir priima gimdymus. Bent jau tokią informaciją aš turiu. Bet esmė netgi tame. Jisai jau N metų iš eilės, jisai kartu su, kiek aš supratau, tai čia ne jo žmona ir ne jo sugyventinė, o tiesiog, kaip suprantu, partnerė šitam versle arba šitose konsultacijose su tokia ponia Kristina, jie abudu veda mokymus. Tai būtent tokiuose mokymuose mes ir pabuvojom visą šį savaitgalį Kaune. Tai, žinokit, užsirašinėjau nemažai, kadangi aš esu toks, kaip čia jums pasakyti, nu, digital, tai yra skaitmeninis žmogus, man patogiau viską surašinėti ne ranka, o viską į kompiuterį, nes kompiuteris yra visada su manimi, mano mažas, nedidelis MacBook Air'as, visada su manimi ir aš bet kada galiu atsiversti užrašų aplikaciją, programėlę ir pasižiūrėti, ką aš esu užsirašęs. Tai aš, pas mane dabar pavyzdžiui yra tokie užrašai, kaip šitas seminaras, ką užsirašiau, po to ir išvalgos 2019, 44 elementai tinklapių yra apie įpakavimą, yra apie įvairius kitus mokymus, daug visko, žinokit, turiu, aš viską čia užsirašau, kad bet kada galėčiau ir bet kur tai atsiversti, pamatyti, perskaityti, gauti info ir judėti toliau. Tai viską konspektavausi, įdomiausius dalykus aš susirašiau ir labai norėčiau su jumis pasidalinti mano manimu įdomiausiais ir naudingiausiais dalykais. Jūsų sveikata, draugai. Tai kam bus naudinga šitą informaciją? Ar tik tai tėvams ar būsimiems tėvams? Faktas, kad nežinokit. Netgi jeigu jūs netgi dabar ir negalvojate apie vaikus, ir jums dabar nežinau, 17, 19, 25, 35 metai ir jūs net negalvojate apie vaikus, nesvarbu, šitą informaciją, mano manimu, jums tikrai bus labai naudinga. Tai aš turbūt tiesiog skaitysiu ir kai kada skaitysiu tą, ką aš esu užsirašęs ir kai kada įsiterpsiu ir, sakykime, savas
savo nosį įkišiu ir papasakosiu savasias mintis tam tikrais klausimais. Tai tiesiog skaitau, ką aš užrašiau seminaro metu. Būsimo vaiko sveikata formuojama dar prieš pastojant. Ir šitas pati pirmoji frazė ir tezė yra labai svarbi kiekvienam adekvačiam, sąmoningam, tikram piliečiui, tikram pasaulio žmogui. Todėl, kad nėra tai tikrai, ir man atrodo, jeigu aš dabar neklystu, tai Romualdas buvo patikęs tokią statistiką, kad kas antras vaikas pas mus Lietuvoje yra netyčiukas. Tai nereiškia, kad jisai ir gimsta, arba buvo pradėtas nesantukoje, ar ten iš visų pirmų pasitaikiusių, arba su pirmą pasitaikiusią, ne. Netyčiukas tai reiškia, kad kai žmonės neplanavo, tai reiškia, kas centras tik tai žmogus, gimstantis pas mus Lietuvoje, yra planuojamas. Tai reiškia, sąmoningai žmonės priejo prie tos išvados, jog reikia vaikų. Nežinau, jūs galite tikėti ar ne, bet mes su žmona būtent priėjom tokios išvados, kad vasarą mes pagalvojom, kad jau atėjo laikas mums susilaukti vaikučių. Mes su žmona jau virš 9 metų dabar kartu, esam susituokę beveik 3 metus, 6 metus draugavom paprastai. Tai atėjo tas laikas, kai sakom, kad jau turbūt yra tokia meilė kažkur vat, mūsų širdyse, mūsų viduj, kurią mes negalime išreikšti nei savo šuniui, nei patys savo be abejo, nei savo, nežinau, sekėjams, tai yra jums, nei savo tėvams, nei savo draugams, artimiesiems ir taip toliau. Tai reiškia, atsirado tokia keista meilės forma, kurią norisi išreikšti kažkam kitam. Tai yra savam žmogui, būtent dėl to mes sąmoningai priėmėm to sprendimo, kad mes norime tapti tėvais. Ir mes pastojame, mums labai greitai pavyko pastoti ir viskas faina. Grįžtam prie tezės. Būsimo vaiko sveikata formuojama dar prieš pastojant. Tam, kad tai suvokti, suprasti, ką reiškia šitą frazę, reikia tiesiog suvokti vieną dalyką. Iš niekur niekas neatsiranda. Tai reiškia, vaikas tai yra vaisius, tai yra materialus dalykas, gyvybė, atsiprašau, kūnas, arba tas pats gyvūnas, ten šuniukas, kačiukas ir taip toliau, neatsiranda iš nieko, atsiranda iš to, kas mes esam tokie. Tai reiškia, o mes patys esam, neveltui yra sakoma, mes esam tai, ką mes valgom. Tai reiškia, jeigu mes valgom šlamštą, tai mes iš vidaus ir maždaug taip ir atrodom, ir mūsų organizmas taip jaučiasi. Faktas, kad valgant metus laiko šlamštą, organizmas turbūt nepajaus didelio skirtumo, bet valgant 5 metus, 7, 10, 15, 20, 30 metų šlamštą, tai mūsų organizmas jau kitaip jaučiasi. Ir mes, būdami šlamštu, supraskite teisingai, vyras, šlamštas moteris iš vidaus, tai reiškia, valgom prastą maistą, mažai geriam skysčių, nevalgom daržovių, vaisių, uogų, riešutų, nevalgom grūdinių gerų kultūrų, valgom greitą maistą, geriam alkoholį, rūkom, mažai miegam, stresas didžiulis, hormonų disbalansas ir taip toliau, ir mes nusprendžiam susilaukti vaikų. Tai vaisius yra pradedamas būtent tokiom sąlygom, tokiom aplinkybėm, ir būtent iš to, ką mes dabar turim. Aš labai tikiuosi, kad kiekviena moteris, kuri pastoja, jinai susivokia ir supranta, kad viskas, aš negaliu dabar taip maitintis, nes aš dabar nešu atsakomybę prieš, ne tik prieš save, bet ir svarbiausia prieš savo vaiką. Tai reiškia, kai aš pastoju, aš jau turiu valgyti daugiau vaisių, daugiau daržovių, daugiau riešutų, daugiau žuvies kokybiškos, daugiau grūdinių kultūrų, kas valgot mėsą, kokybiškesnės mėsos, ne, ir taip toliau. Bet labai svarbu dar prieš pat pastojant tą daryti. Romualdas šiame etape būtent tą ir pasakoja. 90 dienų iki pastojimo formuoja būsimo vaiko sveikatą. 90 dienų. Dabar jūs galite tikėti, galite netikėti, galvoti, kad tai yra kažkoks išmyslas ir taip toliau. Draugai, 90 dienų tai yra 3 mėnesiai. 3 mėnesiai prieš bandant pastoti reikėtų išvalyti organizmą, pradėti tinkamai maitintis, pradėti tinkamai judėti, būti aktyviais, o ne deaktyviais. Pamėginti subalansuoti savo hormonus. Beje, jeigu yra didelis hormonų disbalansas, tai yra didelė tikimybė, kad nepavyks pastoti dėl vyro arba moters priežasties, kai kada tai yra 2 žmonių sveikatos problemų, sakykime, padarinys, kad negali pastoti moteris. Tai va, 90 dienų iki pastojimo formuoja būsimo vaiko sveikatą. Susimastykit. Po to, prieš pastojant, patariama padaryti plaukų tyrimą. Ir darė kažkokį linką biomol.pl. Buvo pasakojama apie tai, kad plaukai turi didesnį atmintį negu kraujas. Tai reiškia, mes galim iš plaukų sužinoti mūsų platesnį, sakykime, sveikatos arba sveikatos sutrikimų problemų spektrą. Aš pamenu tai dar iš tų laikų, kai, nežinau, buvau turbūt paauglys ir man sakydavo,
pagal iš plaukų galima sužinoti, ar tu rūkėjai žolę ten, man atrodo, irgi 2 mėnesius ar netgi 3 mėnesius. Tai žinau, kad plaukai kaupia informaciją. Deja, bet nežinau, iš kokių plaukų galima būtų čia paimti. Nebent iš brazdos, beje, nepasiklausiau, ar tai galioja. Atsiprašau, jeigu ką tik jums sutraškėjęs smarkiai, paliečiau mikrofoną. Taip, po to eina 4 vaiko liekimo matricos. Tuo pasakysiu aš jums vardą ir pavardę to žmogaus, kuris yra sukūręs šitas matricas. Tai yra Stasys Burokas ar Steponas Burokas, žinokit, dabar negaliu atgaminti, bet tai yra mūsų lietuvaitės, jisai yra sukūręs 4 vaiko likimo matricas. Tai visų pirma, ką jaučia neštumo metu, po to ką jaučia gimdymo metu, po to yra stanginimas. Ir apie kiekvieną fazę šiek tiek plačiau. Ir pirmos minutės ir valandos po gimdymo. Tai reiškia, ką jaučia neštumo metu. Vaiko likimas priklauso nuo to, dabar supraskai teisingai. Vaiko likimas priklauso nuo to, ką jis jaučia būnant mamos pilve. Labai keistai mes galvojam ir labai retai kada susimastom. Mes sakom, vaikas gimė, ten pavyzdžiui, nu kaip aš gimiau kovo 14 dieną. Taip, aš gimiau, bet aš labiau išvydau išorinį pasaulį kovo 14 dieną. Realiai tai aš gimiau vasarą kažkur. Tai yra 9 mėnesius prieš tą kovo 14 dieną. Aš tada buvau pradėtas ir, sakykime, aš jau tada buvau embrionu ir taip toliau, aš vysčiausi. Bet tai juk nereiškia, kad manęs neegzistavo teisingai. Tai nereiškia, kad manęs nebuvo. Tai nereiškia, kad aš nevalgiau to, ką valgė mama. Tai nereiškia, kad aš nejaučiau to, ką jautė mano mama. Teisingai, tai reiškia, realiai mes gimstame, išvystame pasaulį. Vieną dieną, bet realiai mes gyvuojam 9 mėnesiais daugiau, negu mes išvystam pasaulį. Tai reiškia, viską, ką jaučia mama, viską, ką valgo mama, atsiprašau už triukšmą, ką valgo mama, ką jinai patiria, ką jinai žiūri, kur jinai būna, kaip jinai jaučiasi, kiek streso jinai patiria, kiek jinai juokiasi, kiek jinai siaubo filmo žiūri, kiek jinai turi draugų, kiek jinai saugiai jaučiasi ir taip toliau. Visa tai yra perduodama ir vaikui. Ir pagal tą mokslininką visa tai atsiliepia tolimesniam vaiko gyvenimui. Įsivaizduokit, dabar mama, kuri galbūt ir yra ne viena, galbūt ir turi vyrą, bet patiria vis dar stresą namie arba darbe nuo vyro, nuo kolegų, nuo vadovo. Prastai maitinasi vis dar, nedaug dėvė rūko, nedaug dėvė, nežinau, vartoja alkoholį, yra ir tokios moteriškės, kurios vis dar neatsisako vyno ar šampano ar dar kažko. Tai viskas atsiliepia vaikui ateityje. Po to eina, ką jaučia gimdymo metu. Tai reiškia, kai gimdo, vėlgi didelę įtaką turi vaiko likimui ir pats gimdymas. Stanginimas. Ir apie tai daug buvo kalbama ir norėčiau čia paliesti vieną tokią temą, bet vėlgi, draugai, supraskite, aš jums pasakoju tai, ką aš žinau nuo Romualdo Šemetos, ką esu išgirdęs iš jo lūpų ir ką esu išgirdęs iš kitų daktarų, gydytojų, su kuriais esu susipažinęs. Dabar yra labai populiarus būdas gimdyti Cezario dėka, tai yra daromas Cezario pjūvis ir tiesiog išimamas vaikas iš moters pilvo, labai paprastai, jeigu kalbant, ne? Bet kas vyksta tada? Tai reiškia, nevyksta stanginimu, tai reiškia, moteris nepatiria tam tikro streso, aišku, tai tas stresas iš vienos pusės yra blogas, bet iš kitos pusės tai yra natūrali būklė, natūrali būsena, natūralus procesas, kuris buvo užkoduotas mumise. Kiekvienas žinduolis gimsta būtent taip, tai reiškia, tai yra moteris, žmonės, moteriškosios lyties atstovės turi privalo gimdyti. Buvo taip sugalvota gamtos. Ir aš esu didelis šalininkas būtent gamtos ir eiti prieš gamtą aš labai labai nenorėčiau. Bet kai yra padaromas Cezario pjūvis, tai vaikas tiesiog yra išimamas ir viskas. Tai reiškia, nėra stanginimosi, moteris nepatiria streso. Svarbiausia, jeigu mes dabar kalbam apie vaiko likimo matricą ir tai yra trečioji, tai vaikas nepatiria irgi tam tikro streso ir tam tikrų pojūčių ir jisai nepraeina to sunkaus kelio, nes kada vyksta gimdymas, hebra, viską pasakau, kas pasakau šiame metu, kada vyksta gimdymas, tai stengiasi ne tik moteris, stengiasi ir pats vaikas, pats vaisius, jisai irgi juda, jisai pats irgi išlenda, tai prasme, jisai irgi pastangas daro, kad išvysti pasaulį. O jeigu jisai yra tiesiog paimamas ir išimamas iš moters pilvo, tai reiškia, jisai tų pastangų nepadaro. Ir buvo sakoma, pasakyta taip, kad tyrimas buvo daromas, man atrodo, JAV tyrimas, kad vaikai gimė Cezario pjūvio dėka
labiau gyvenime, po to jau ateityje, labiau vengia tam tikrų situacijų, vengia sprendimų prieimimo, vengia kažkokių tai svarbesnių tokių dalykų, kur reikia būti tvirtesniam, kur reikia tapti stresu atspariu žmogumi ir taip toliau. Dėl ko? Dėl to, kad jisai negimė pats, jisai buvo tiesiog išimtas, jisai nepatyrė to streso labai reikiamo ir labai natūralaus streso gimdymo metu. Tai va, ir dar viena paskutinioji, ketvirtoji vaiko likimo matrica pagal Buroką, tai pirmos minutės ir valandos po gimdymo. Vėlgi mums pasako, kad tai yra labai labai svarbu. Labai svarbu vaikas, kada jisai tik gimė, kad jisai iš karto būtų apkabintas, kad jisai iš karto būtų padėtas mamai, štai čionai ant krūtinės. Po to praėjus keliom berods minutėm galima jį šiek tiek, sakykime, paimti ir būtina su juo sudaryti akių kontaktą. Sako, tai yra gyvybiškai svarbu, labai labai svarbu iš karto, kad jūs pažiūrėtumėte į vaiką ir kad vaikas pažiūrėtų ir jūs ir kad jūs sugautumėte tą būtent akių kontaktą. Tai yra labai svarbu. Ir taip pat yra svarbu, kad tas pats įvyktų ir su tėčiu. Daktaras paima arba akušerė paima vaiką, perduoda tėvui, tėvas nupjauna virkštelę ir irgi tas pats ir su tėvu. Tėvas irgi gali palaikyti štai čia, berods, jeigu aš neklystu, palaiko ir po to po kelių akimirkų atiduoda mamai. Mama ir vaikas turi, nu, visi žinom, kad turi neįtikėtiną kažkokį tai ryšį. Nes, nu, aš įsivaizduoju, kai augini 9 mėnesius vaisių savo pilve, tai turbūt ryšys yra didžiulis. Tai va, tai pirmos minutės ir valandos po gimdymo yra labai labai svarbios. Ir yra labai prasta situacija, kai nėra vaiko patologijos, tai reiškia, kada jisai negimė 2 mėnesiams anksčiau arba kažkokio yra sveikatos sutrikimo, kada vaikas visiškai sveikas yra atimamas ir padedamas ten prie visų vaikų. Tai yra negerai, vaikas turi būti priimamos. Gamta sugalvojo taip, kad kiekvienas gimęs žinduolis, jisai būtų prie mamos ir iš karto turėtų prieigą prie pieno, tai reiškia prie maisto. Prisiminkit vėlgi, pasižiūrime gamtą. Šuniukai, kačiukai, gorilos, ten beždžionės, liūtai, tigrai, kiekvienas pagimdęs jį iš karto saugo savo vaisių, jį iš karto laiko prie savęs. Vaikas iš karto, tai yra vaisius miega kūdikis. Ne kūdikis, šuniukas, kačiukas, miega prie mamos, tai yra būtina, o ne kažkur kitur numestas, ten krūmuose, savanoje ar dar kažkur, kai vaiką paima ir padeda ten į, net nežinau kaip pavadinti, ne inkubatorius, bet tiesiog vietą, į lovytės, kur dar guli ten 20 vaikų ir taip toliau. Tai va tai yra labai labai svarbu. Ir visa tai, kas yra svarbiausia, visa tai atsiliepia būtent vaiko likime po to ateityje. Taip, skaitau toliau, ką esu užsirašęs. Gimdymas tai psichofiziologinis dalykas. Dar kartą, gimdymas tai yra psichofiziologinis dalykas. Tai nėra fiziologinis dalykas. Tai reiškia, tai nėra vien tik tai skausmas arba kažkam malonumas. Tai yra psichologinis ir fiziologinis dalykas. Tai reiškia, dviejų dalykų junginys. Skausmas tai yra pasiekmė. Tai yra ne priežastis, o tai yra pasiekmė. Natūraliai maitintų vaikų bent 6 mėnesius. IQ yra aukštesnis. Dar kartą. Natūraliai maitintų vaikų bent 6 mėnesius IQ yra aukštesnis. IQ, palaukit. Užstrigo. Norėjau pasakyti emocinis intelektas, bet čia ne emocinis intelektas. Sumažina motinai piktybinių auglių riziką. Mama, kuri maitina natūraliai savo vaiką bent 6 mėnesius, jai sumažėjo rizika gauti piktybinių auglių. Maitinti rekomenduojama 2,3 metus. Čia nekomentuosiu, turbūt ir taip aišku. Vaikas, čia reikia suvokti vieną dalyką. Kalbėjausi ir tada ir su Romualdo, ir su ponia Kristina, ir dar su kai kuriais gydytojais, daktarais, aš klausiu, jie patvirtino, sako, taip tai tiesa. Mama, kuri pagimdė vaiką, turi savyje, savo organizme, savo kūne būtent tam vaikui pritaikytą pieną pagal sudėtį. Tai reiškia, jeigu vaikas gimė 7 mėnesių, tai pas mamą bus visiškai kitoks pienas, negu jeigu jisai gimtų 9 mėnesį, po 9 mėnesių. Išnešiotas, atsiprašau, 9 mėnesius. Kodėl? Todėl, kad mamos organizmas supranta, kad vaikas yra toks ir toks ir toks, jisai dabar gimė. Ir jos organizmas gamina jam, tik tai jam skirtą pieną, tai reiškia, ten bus atitinkamas baltymų kiekis, atitinkamas angliavandenių riebalų kiekis. Dabar įsivaizduokit, kas vyksta. Čia tiesiog pamąstymui, neagituosiu nieko pamąstymui. Karvė susilaukusi viršiukų turi savyje pieno,
bet jinai turi pieno būtent tam tiem veršiukam tinkamo pieno. O mes ką darom? Mes paimam tą pieną skirtą veršiukam ir būtent tam veršiukam arba tam veršiukui, brodzu vieną pagimdo, atsiprašau, ir mes jį geriam. Čia tiesiog pamąstymu ir viskas. Taip, iki 6, o jeigu dar veršiukui skirtų pienų, mes maitinam vaikus. Man čia su logika šiek tiek prasilenkia. Tiesiog pamąstymu jums. Iki 6 metų amžiaus pas vaiką dirba dešinysis pusrutulis, po to įsijungia kairysis. Per dieną tėvai Lietuvoje skiria vaikui 7 minutės. Statistiškai per dieną Lietuvoje tėvai skiria savo vaikui 7 minutės. Tai nereiškia, kad jie būna šalia 7 minutės. Yra sakoma, kad per dieną skiria. Tai reiškia, labas ten Tomai, papasakau, kaip tavo diena, ką veikia į darželį, ką veikia į mokyklą ir taip turiu. 7 minutės. Aš nesakau, kad aš būsiu super tėvu, ar aš esu jau super tėvas, toli gražu, aš pažadu, kad aš pasistengsiu būti geresniu tėvu, negu statistika rodo Lietuvoje. Tyrimai rodo, jog tėvui įsitraukimas į neštumą bei gimdymą apsaugo vaiką nuo galimų komplikacijų. Tų vaikų, kurių tėčiai nenorėjo, tai reiškia, tėčiai nenorėjo, kad vaikai gimtų, psichinis vystimasis pirmaisiais gyvenimo metais yra lėtesnis nei tų kūdikių, kuriuos laukia tėvai. Vėlgi, tų vaikų, kurių tėčiai nenorėjo, psichinis vystimasis pirmaisiais gyvenimo metais yra lėtesnis nei lauktų kūdikių. 100 mergaičių gimsta 104-105 berniukai. Taip, dar vienas labai svarbus klausimas ir svarbi tema, aš esu girdėjęs apie tai prieš tai. Pastaruoju metu faktas, jūs turbūt visi ir visos žinot, kad nevaisingumas klesti, jeigu galima taip sakyti, ir Lietuvoje, ir visame pasaulyje vis daugiau porų negali susilaukti vaikų, bet čia, žinokit, yra pasiekmes, o priemonės yra įvairios. Nu, tai prasta mytyba ir visa kita. Stresas, daug darbo, mažai aktyvumo, deaktyvus gyvenimo būdas ir taip toliau. Bet dar viena iš priežasčių, tai pampersai. Jūs nustepsit. Pampersai arba kitaip tariant, netgi ne pampersai, o sauskelnės, ne? Sauskelnės. Vis tiklai norėjau pasakyti. Sauskelnės. Kodėl? Todėl, kad mergatės čia turbūt nesupras manęs, bet daugelis ir vyrų to iš tikrųjų net nežino ir nesvarbu, kiek jums dabar metų. Aš tai sužinau prieš gerą dešimtmetį turbūt. Jeigu tai pasižiūrėt, vyrai galės dabar pačiupinėti savo sėklydės. Jeigu jūs pačiupinėsit savo sėklydės bet kada, jeigu dabar yra temperatūra 40 laipsnių arba dabar temperatūra yra ten 10-20 laipsnių, tai jūs pastebėsit, kad jūsų sėklydžių temperatūra yra mažesnė. Tiesiog jūs galit pačiupinėti ir pajaus, kad jos yra šaltesnės. Koja, varpa gali būti šiltesnė negu sėklydės. Nes ten yra laikoma sperma, tai reiškia, tai yra tarsi toks mini šaldytuvas, kad, nu, liaudiškai ten, kad tiesiog nesugestų sperma ir viskas. Tai pampersai, ką daro pampersai? Kokią meškos paslaugą padaro? Kada vaikas, berniukas pridaro, prisisioja į pampersus, ten tampa šilta ir pasidaro toks vos nešiltnamio efektas. Tai jų patarimas, aišku, nesinaudot sauskelniam, atsiprašau, ne pampersai, su visoms sauskelniam, bet iš karto, jeigu pas jūs gimė berniukas, stengtis kuo greičiau pamatyti, kad yra prisisiota į pampersą ir kuo greičiau keisti. Ir tai gali būti iš tikrųjų netgi ir 10 kartų per dieną ir taip toliau. Pakyla temperatūra, vyro sėklydėms reikalinga 34-35 laipsnių temperatūra. Jeigu mūsų normali temperatūra yra beveik 37 laipsniai, a ne 36 ir 6, tai vyro sėklydėms reikalinga 34-35 laipsnių. Tai reiškia beveik 3 laipsnės mažesnė temperatūra negu mūsų kūno. O kai mes dar pridarom į sauskelnes, tai temperatūra netgi pakyla, nes tampa labai labai šilta. Oi kaip gera, ne, pamina turbūt iš vaikystės. Miegat, oi kaip gera pasidarė, suprantat, tai niekas atsitiko. Taip, pagal Romualdo Šemetą, vėlgi, visa informacija pagal jį. Vegetarizmas vaikui nekenkia, netgi atvirkščiai. Reikia dažniau tirti kraujo ir stebėti hemoglobiną. Jeigu esat vegetaras arba veganas, reikia tiesiog dažniau duoti kraujo tyrimams ir stebėti hemoglobiną. Nu, aišku, geležis čia pagelbės, bet geležies geriau ne preparatais geležį kelti organizme, kraujyje, o maistu natūraliu. Mes niekada nežinom, kiek pasisavina būti tie vitaminai, miltelių forma, tablečių forma, kapsulių ir taip toliau. Reikia tuštintis kiekvieną dieną, kad po gimdymo neatsirastų hemorojaus. Aš čia perskaičiau blembą ir pagalvojau, kad tokia informacija, nu čia moterims. Tokia informacija, hemorojaus yra labai negeras dalykas.
Neštumo metu privaloma 1 km praeiti kasdien. Geriausia yra baseinas ir joga. Tai reiškia, reikia išlikti aktyviai. Tas mitas, kad reikia gulėti, valgyti, belenką ir laukti, ne. Aktyviai leidžiam laiką. Minimum kilometras ir dar labai gerai yra baseinas ir joga. Ko mano žmona dabar užsiminė, jinai vaikšto į baseiną ir užsiėmimus tenais. Neveda, bet atvirkščiai praktikuoja užsiėmimus tenais. Nėra pavojaus skristi trečiam trimestrui. Tai reiškia, jeigu moteris laukiasi jau 7, 8 arba 9 mėnesiai, nėra jokio pavojaus skristi. Ilgos kelionės yra pavojingesnės už Atlanto, pavyzdžiui, keliauti su naujagimiu galima nekenkia vaikui. Taip, vyro norinčio padėti žmonai gimdymo metu sąlygos. Pagal Romualdą Šemetą. Moters noras, tai reiškia, reikia patenkinti visus norus proto sąlygose. Abipusis pasiruošimas, pasiruošti gimdymui, darnumas tarp partnerių, nesipykti, vėlgi kalbėjome apie tai, ne? Palankus požiūris ir gimdymos į gimdymo situaciją, tai reiškia, pagimdysi ramiai, pozityviai, su minimaliai skausmo, ne ten, kaip filme rieksi tenais kakosi. Pasitikėjimas savimi bei sėkminga gimdymo baigtimi. Sugebėjimas suteikti pagalbą, jeigu kažko reikės. Savo vaidmens supratimas, gimdymo proceso žinojimas, moteriai reikia 6-8 savaičių po gimdymo sugrįžti į įprastą gyvenimą. Tai reiškia, nuo 1,5 iki 2 mėnesių moteriai reikia, kad jinai pilnavertiškai galėtų sugrįžti į gyvenimą. Taip, ultragarsu patartina žiūrėti pirmam trimestre tik tada, kai yra mamos nusiskundimai. Apie tai irgi esu girdėjęs. Bet beje, nepaklausė, jau buvo per vėlų turbūt, kada mes tai išgirdom iš patikimo šaltinio, bet pirmam trimestre, tai reiškia, kada yra neštumas pirmą, antrą, trečią mėnesį, nepatartina daryti su ultragarso, nes viskas turi savo pasiekmes. Nebent kažkokie tai yra mamos nusiskundimai su sveikata, tada galima žiūrėti ultragarsu vaiką. Dabar tam, kad jūs maždaug suprastumėte, tai reikia suvokti vieną dalyką. Jeigu mes galvojam, kad ultragarsas tai yra tokie spinduliai, kurių mes nematome ir negirdim, bet jų dėka mes matome ekrane, kaip vystosi mūsų kūdikis, niekaip neįtakoja to kūdikio, tai yra klaida, nes, kaip ir sakiau prieš tai, niekas neatsiranda iš niekur ir niekur niekas nedingsta. Ultragarsas jis yra ir kaip jisai veikia embrioną, mes nežinom. Romualdas Šemeta pasakė taip, nėra pakankamai įrodymų, kad pasakyti, jog ultragarsas kenkia. Bet taip pat nėra įrodymų, kad pasakyti, kad ultragarsas ir nekenkia. Per mažai laiko praėjo, sakykime, ir per mažai buvo daryta tyrimų. Kas ketvirta moteris turi mažai žinių apie fiziologiją. Kas ketvirta moteris turi mažai žinių apie fiziologiją. Nesupranta savo kūno. Kas antra moteris yra susipažinusi, kaip elgtis gimdymo metu. Tai reiškia, ateina 10 moteraičių gimdyti jau, 5 iš jų žino, kaip tai daryti, 5 iš jų nežino. Nėra tinkamo ūkdymo. Cezario pjūvio vaikai negauna tinkamo streso, apie tai jau pasakau, užaugo, jie labiau ieško, kaip išsisukti psichologiškai silpnesni. Pagal Stanislovo Buroko 3000 cezariukų, tai yra cezario pjūvio gimusių kūdikių tyrimą. Jisai ištyrė mūsų lietuvaitės, ištyrė 3000 cezariukų ir išvedė tokią vat išvadą. Labai svarbu iškart po gimdymo uždėti vaiką mamai ar tėčio ant krūtinės ir užmegzti akių kontaktą. Pasakojau, gimdymo sėkmė priklauso ir nuo gebėjimo valdyti emocijas. Sekantis labai įdomus faktas. Gimdant turi būti tyla, prietema, kad sumažinti stresą. Tai reiškia, neturi būti tokia maždaug šviesa kaip dabar. Tai reiškia, tokia labai balta šviesa, neturi būti sudarytos sąlygos tarsi laboratorijoje, labiau jauki aplinka, labiau geltonesnė šviesa, prietema, kad būtų, ir jisai pasakė, kad geriausia, kad būtų vienas kažkur toks nedidelis šviesos šaltinis ir viskas. Ir visos tos pasakos, kurias gali sekti po to daktarai arba akušerės, kad jeigu nėra jokių komplikacijų, kad aš čia nieko nematau, čia yra tamsu, viskas ten, sako, jie mato, viskas ten yra ok. Vaikui yra didžiulis stresas, kai jisai išlenda, sakykime, iš tam tikros tamsumos, iš karto į šviesą, tai yra jam didžiulis stresas. Ir pačiai moteriai taip pat. Nusiraminti yra lengviau, kai yra tylu, kai yra prietema, žymiai lengviau yra nusiraminti. Labai didelis mitas, vėlgi jisai paneigė, pas mus sakoma, kad jeigu
Manęs mama, pavyzdžiui, nemaitino, nu, jeigu aš būčiau moteris, manęs, jeigu mama nemaitino pieno arba maitino ten kelis mėnesius, po to, jeigu galbūt ir mano senelė maitino mano mamą tik tai keletą mėnesių, tai yra manoma, kad tai yra genetika ir kad ir aš turbūt savo vaikelį maitinsiu labai labai trumpai ir neturėsiu pieno, nes pas mus, kaip yra sakoma, nepieninga giminė. Tai sakė, kad tai yra visiška nesąmonė, totali, sako, viskas priklauso nuo čia, nuo supratimo galvoje. Taip, mentalinis gimdymas. Gimdymo suvokimas tai dar nėra gimdymas. Kitos moters gimdymo modelis gali skirtis nuo mano ir aš turiu skirtumų, ir aš turiu tuos skirtumus įvertinti. Sąmonė ir kūnas tai vienos ir tos pačios biologinės sistemos dalis, kurios glaudžiai susijusios. Kiekviena situacija turi daug pasirinkimų, jeigu jūsų veiksmai netneša norimų rezultatų, elkitės kitaip. Nebūna pralaimėjimų, tai tik atgalinis ryšys, kiekvienas iš mūsų turi visus išteklius, kad pagimdyti sėkmingai, jeigu vienas gali kažką padaryti, gali ir kiekvienas. Tai reiškia, jeigu viena moteriškė pagimdė su minimaliai skausmų, geroje aplinkoje ir taip toliau, tai reiškia, gali kiekviena tai padaryti, tai yra tiesiog pasirinkimo laisvė ir viskas. Taip, moteris turi grįžti į namus, atsineždamos teigiamą gimdymo patirtį. Aš tave labai myliu, privalo pasakyti vyras iš karto po vaiko gimimo. Nu, aš suprantu, čia tos mintis, nes dvi dienos, daug informacijos, aš tiesiog užsirašinėjau mano manimo svarbiausias frazes. Moteris turi grįžti į namus, atsineždamos teigiamą gimdymo patirtį. Tai reiškia, jeigu pagimdo viena moteris teigiamai, nu, teigiamai, sakykime, su minimaliu skausmu buvo viskas ok, jinai turi grįžti ir tą papasakoti savo draugiam. Nes atsitinka atvirkštinis variantas. Draugės grįžta po gimdymo, kurios ten gimdė 12 valandų ir ten sako, aš ten reikėjau taip skaudo, tu neįsivaizduoji. Tai reiškia, žmogui jo formuojama kažkokia tai nuomonė ir jos nusiteikimas būsimos mamos būtent toks, kad tai skausmai, kad tai yra labai blogai, skausminga, prastai, daug streso ir yra didelė tikimybė, kad būtent taip pat jinai pati ir gimdys. Mes privalom daryti atvirkštinį variantą. Taip. Mūsų vidiniai lobiai. Protas susidaro iš dviejų dalių, tai yra sąmonė ir pasąmonė. Pasąmonė pas vaiką yra iki 6 metų, po to tik tai sąmoningėja vaikas. Įsitikinimą galima pakeisti nuolat kartojant naują tezę, pasitelkti vaizduotę, vakare prieš užmiegant ir ryte atsibundant, nes tada gerai dirba smegenys. Jo, jeigu mes kalbam vien tik tai apie gydymą, tai reiškia, jeigu mes kalbam apie gimdymą be skausmo, mes turim įsivaizduoti, tai kuo dažniau mes turim tai vizualizuoti. Mes su jumis jau ant kartų apie tai kalbėjom, sėkmę turim vizualizuoti, pinigus, santykius, ten daiktus ir taip toliau. Atostogas, gyvenimą, namą, vaikus, viską. Tai ir čia, prieš užmiegant, paskutinis dalykas, apie kurį turėtumėt pagalvoti ir atsibūdus, pirmas dalykas, apie kurį turėtumėt pagalvoti, tai būtų jūsų idealus jūsų gimdymas. Be skausmo, viskas faina, viskas gerai, be komplikacijų ir taip toliau. Nes mes esame atsipalaidavę prieš užmiegant ir atsibūdę ryte, tai yra mes dirbam alfa ritmu 10 Hz. Įprastas ritmas yra 20 Hz. Taip, išmintis tai mokėjimas pažiūrėti į tą patį dalyką skirtingai. Va šitą frazę man labai patiko, aš ją užsirašiau. Išmintis tai mokėjimas pasižiūrėti į tą patį dalyką skirtingai. Taip, nu čia dar kažką aš praleisiu. Ir nežinau, vat jums ar pasakot ar ne, ten sakykim, nu turbūt trumpai mes prasibėgsim, kokia yra situacija ir ką reikėtų daryti. Tai reiškia, vienas arba pusantro mėnesio nuo gimdymo, pasiruošėmieji sąrėmiai. Nieko nereikia daryti, tai yra normalu. Vienas mėnesis iki gimdymo, ką reikia daryti? Ramybės, išlikti ramiai, aviečių lapų arbatą gerti ir žiūrėti komedijas. Vieną mėnesį iki gimdymo. Po to, kai prasideda reguliarus sąrėmiai, kas 3-4 minutės, nu, aš manau, kad čia jums nebus aktualu, nebent jūs jau dabar esat nėščia, tai žinokit, rekomenduočiau jums apsilankyti pas Romualdą, daug visko sužinosit. Po to apie kaklelio atsiverimą, tai irgi turbūt jums neįdomu bus, nepasakosiu. Ir masažai, pasakoju apie tuos masažus, kuriuos reikės atlikinėti vyrui gimdymo metu. Taip, aš jums susakiau tokią turbūt, nu, bet nežinau, kaip čia pasakyti, labai sutrumpinta versija, čia negi ne demo versija, o čia, nu, gal 5%, galbūt 10% visko, ką esu išgirdęs, bet ir tai tokios nuotrupos, ne, surinkau jums ir papasakau. Tikrai kiekvienam iš jūsų rekomenduočiau, jeigu jūs planuojate susilaukti vaikų, tik tai planuojate, rekomenduočiau apsilankyti, jeigu jau dabar laukite vaikučio
irgi rekomenduoju apsilankyti jau būtinai, čia tiesiog jau priverstinai netgi sakyčiau, nes tiek daug informacijos ir antrą dieną jau kada pasakojo Kristina, nes mano suvokimas yra toks, nu, sakykime, čia yra naujagimis, man duoda tą naujagimį, sako, viskas ok, faina, jisai yra sveikas gyvas, imkit ir bye bye. Duoda man tą vaiką ir ką su juo daryti, ta prasme, nu, žinau, kad reikia galvą prilaikyti, ok, o čia yra virkštelė, pavyzdžiui, dar, o kaip dažnai jį reikėtų plauti, o kaip jį reikėtų plauti, o kaip dažnai maitinti, o kaip, kokius drabužius naudot, kodėl vilnonės kolinės reikia užsidėti, ne, kokią mankštą daryti. Nu, ten tiek daug klausimų, ten tiek daug visko buvo ir man tai buvo savotiškas galvos skausmas. Tai apsilankęs pas Romualdą, vėlgi aš už to nieko neuždirbsiu dabar, bet rekomenduočiau, aš gavau labai daug atsakymų į mano rūpimus klausimus. Ypač nuo pat pradžių, man atiduoda vaiką ir ką man daryti su tuo vaiku, nes aš bijau jį sulaužyti, aš nežinau, kaip jį paimti, aš nežinau, kaip jį praust, aš nežinau, kokios vonios reikia, kokį vandenį naudot, aš nežinau, kaip išvesti jį į lauką, pavyzdžiui, išvežti, ir jeigu tai bus pavasaris arba žiema, kaip sužinot, ar jam nėra šalta, ar jam nėra karšta, kaip tai visą padaryti, mums viską papasako, kad reikėtų čia vat už nugaros, už kaklo pasižiūrėti, kokia jo temperatūra, nes rankos ir kojos gali būti šaltos, tai nereiškia, kad jam yra šalta, ir dažniausiai vaikų susirgimo priežastis ir problema yra ne peršalimo su atviršiai dėl to, kad jam pernelyg karšta ir tada tai jį veikia temperatūra ir taip toliau. Ką daryti, jeigu jisai verkia, bet nenori valgyti. Wow, ta prasme, ar duoti, tai vadinama, čiulptų kasoskį, ar neduoti. Nu, ten, žinokit, tie iš jūsų, kurie laukiasi, tai, žinokit, nu, man yra daug klausimų. Ir aš tiesiog klausiau, aš va taip vat klausiau, galvoju, tik nieko nepraleisti ir kad kuo daugiau užsirašyti ir kad viską žinočiau. Ir dar žmona užsirašinėjo. Ten, žinokit, yra wow, nežinau. Man tai yra didžiausias gyvenime projektas, vaikas, projektas ten verslas gali būti, projektas ten YouTube kanalas, video, ten, nežinau, dar kažkas, seminaras, mokymų, kursas, ciklas kažkoks, bet vaikas, ta prasme, ten aš galiu feilinti, man pofig, ta prasme, ten automobilis, verslas, čia yra visiška nesąmonė, bet vat vaikas, čia aš nenoriu sufeilinti ir rekomenduočiau kiekvienam, žinokit, apsilankyti. Ir aš matau, vėlgi, sos tinkluose ten mergaičių, kurios laukėsi, susilaukė čia neseniai. Ir žinau, kad kai kurios nedalyvavo niekur, ten, kai kurios sako, ten 12 valandų gimdė. Nu, plemba, čia jūsų pasirinkimas, bet mano manimu pas Romualdą būtina apsilankyti. 30 metų patirtis, labai sveikas požiūris į gyvenimą, labai sveikas požiūris į auginimą. Ten nereikia, kad jis, man patiko, kad jis sako, kad nereikia vaiką ten saugoti, nereikia ties juo drebėti. Sako, jisai jaučia, jeigu jūs jį imsit pastovi tokiam drebančiam rankom, tai jisai supras, kad jūs esat nepasitikinti savimi ir taip toliau. Imkit rasį, bet žinokit, ką, kaip reikia daryti, būkite užtikrinti, psichologiškai būkite pasiruošę ir taip toliau. Mano vienas iš klausimų, žinokit, ar jūs turbūt supratot, nes aš labai retai naudoju mažybinę maloninę formą žodžių. Man labai tas nepatinka, nežinau, nuo vaikystės turbūt niekada nemėgau tokių žodžių, ten vaikelis, vaikutis, kūdikėlis, šuniukas, bet vis vien kai kada vis pavartoju ir šiame podcast'e vartoju, bet stengiuosi to nedaryti. Ir mane visada kamavo vienas klausimas. Kodėl mes, nu kaip mes žmonės, kalbėdami su vaikais, mes naudojam labai aukštą tokį toną. Ta prasme, ne aukštą toną nereikiam, o aukštesniais dažniais kalbam. Muitimu. Va tokį. Ir aš negalėdavau to niekada suprasti. Aš uždaviau klausimą, Kristina sako, jokių būdų. Sako, jokių būdų. Kalbėkite su vaiku kaip su normaliu žmogumi. Tai reiškia, jeigu ateina šuniukas, tai reiškia, tai yra šuniukas arba šuo. Tai jokių būdų ne ciucikas. Tai jokių būdų ne caca lelė ir taip toliau. Sako, tai yra ten žmogus, tai yra brolis, tai yra sesė ir taip toliau. Kalbėkite su juo normaliu tonu. Jisai nėra idiotas. Kalbėkite su juo įprastu tonu, nes po to galite turėti pasiekmių, nes tai gali būti padariniai. Ir po to, kai jam sukaks 4, 5 ir 6 metai, jisai gali tiesiog perimti iš jūsų tą manierą kalbėjimų ir jisai gali kalbėti su kitais vaikais, su savo auklėtoje, su savo ten visais kitais žmonėmis gatvėje būtent taip pat. Ir vadins šuniuką, vadins ciucia, ten kai vadina ir taip toliau. Tai sako, jokių būdų taip, tos klaidos nekartokit, nedarykit taip, kalbėkit su savo vaiku nuo pat gimimo. Normalia kalba, normalius žodžius naudokit visiškai normaliai. Nes jisai supras jūs tinkamai. Tai va, tai dar kartą, draugai, rekomenduoju visiems, apsilankykit kartu, vyrai, aš galvoju, kad man nereikės važiuoti, mano sako, važiuosi ir niekur nesidėsi, sakau, okay, važiuosiu, visi nekau, nereikės vežti. Tai žinokit, ne kartu nepasigailėjau,
buvo labai faina. Aišku, buvo vienas momentas, kada rodė vaizdajuostės, gimdymo vaizdajuostės, rodė, kaip gimdė pirmoji moteris Lietuvoje vonioj. Beje, jisai nesako, kad reikia gimdyti tik vonioj arba tik ten lovoj ir taip toliau. Jis duoda rekomendacijas, Romualdas. Tai rodė vaizdajuostės ir po to iš Amerikos rodė vaizdajuostės, kaip gimdo moteris. Tai žinokit, aš čiučiut va tiek pamačiau. Sakau, aš nenoriu to žiūrėti. Nu, nežinau, man buvo labai nemalonu, ten visi žiūrėjo ir visos, tai nu, ten daug streso rodė. Ir ten, man užteko ten pusę sekundės. Aš pamačiau vaizdą, kurio nenoriu matyti, aš turbūt gyvenime nenorėčiau matyti, tai kad aš mano gimdys, aš būsiu palatoje, mes nusprendėme, kad aš būsiu, aš ten darysiu masažą, ta darysiu, bet aš būsiu jai už nugaros, tai arba žiūrėsiu jai į kojas, nu ten bus už, čia uždaryta, arba žiūrėsiu į ją, nes aš į tą lytinį organą, sakykime, nenorėčiau žiūrėti, jau po to norėčiau paimti vaiką ir viskas. Man atrodo, kad po tokių vaizdų, gali būti, kad po to libido gali sumažėti, mano manimu, nes nu ten vaizdai tokie, žinokit. Mano manimu, gan kraupus. Tai vyrai, jeigu esat jautrus tam, tai tiesiog tam tikrą, sakykime, valandą tiesiog nežiūrėsit. Čia buvo projektorius, rodoma, aš tiesiog taip sėdėjau. Su žmonomis kalbėjome, žiūrėjau kitą pusę ir viskas. O šiaip, vyrai, būtinai nuvažiuokit. Būtinai. Jeigu jums rūpi jūsų būsimas vaikas, o taip turi būti, tai būtinai nuvažiuokit, nes išklausę 2 dienų seminarą Romualdo, tai padarysit n kartų mažiau klaidų, negu padarytumėt to nedarant. Nebent jūs turite kažkokios tai labai geros informacijos, galbūt skaito tiek knygas arba pas kitą gerą lektorių apsilankėt arba lankysitės ir taip toliau. Bet tikrai rekomenduoju, informacija tiesiog aukso vertės, būt super. Žiūriu, kad kiam vieną minutę aš jums čia prikalbėjau, bet tikiuosi, kad šitas video iš tikrųjų buvo naudingas ir draugai, jeigu ir draugės, jeigu jums video patiko, tai būtinai parašykit komentaruose ir pasidalinkit su draugais, su draugiam. Noriu, kad kuo daugiau naudingos informacijos gautų mano žiūrovai. Ir komentaruose, žinokit, šį kartą paprašysiu jūsų atsakyti klausimą, ar jūs dabar esate tėvai? Ir jeigu esate, tai su kokiom problemom arba su kokiais sunkumais arba netgi tokiais iššūkiais jau susidūrėt gyvenime? O jeigu nesat tėvais, tai ar planuojat, ar galvojat apie vaikus, nes aš dar prieš keletą metų sakiau, kad man nepatinka vaikai ir nesuprantu jų, nu, man iki šiol svetimi vaikai kažkokie, tai nelabai aš jų suprantu ir kažkaip keistai aš jaučiuosi šalia jų, nesijaučiu, kad aš esu 30 beveik 1 metų vyras, jaučiuosi kaip jo draugas turbūt, bet sako, kada gim savo, tai žinokit, bus visiškai kitas jausmas. Tai va, pasidalinkit ir laukiu jūsų komentarų. Taip, gerai, 5 minučių prakalbėjom, tai turbūt trumpas, labai trumpas 2 rekomendacijas aš jums duosiu šiandien. Tai visų pirma, rekomendacija numeris 1, pas mus akcija. Akcija, kai visada kiekvieną savaitę po naują knygą mes klausomės audiotekoje su didelė nuoda, tai šią savaitę neįtikėtina knyga, Yuval Noah Harari. Toksai žydas yra parašęs keletą knygų, viena populiariausių jų knygų, ypač praeitais metais smarkiai išpopuliarėjo visame pasaulyje, tai Homo Sapiens, tai glausta žmonijos istorija. Perklausiu superinė knyga ir antra jo knyga, tai reiškia, jeigu ten buvo apie istoriją, apie praeitį, tai nauja jo knyga, būtent šiai naujai knygai ir yra akcija Homo Deus, tai reiškia, apie ateitį, apie žmogaus ateitį. Paliksiu nuorodą su nuolaidos kodu ZIZAS, perkant per naršyklę, pirkit per naršyklę ir veskit kodą ZIZAS ir gausite didelę nuolaidą, o po to jau klausytis galėsite ir per aplikaciją savo išmaniajam telefone. Taip, ir dar vieną linką vėlgi palieku, draugai, podcast.lt. Užeikit, palikit savo mailą ir kada išeis nauja akcija knygai, naujas podcastas įdomus, parašysim jums laišką, labas, eik žiūrėk, labai fainas, naujas ir naudingas podcastas, būtinai tau rekomenduoju. Tai va, palikit ten savo mailą ir viskas, pažadu, nespaminsim ir taip toliau. Skalbimo miltelių nepardavinėsim, kaip aš mėgstu sakyti. Ir antra rekomendacija, draugai, vakar. Nu, kaip vakar, okei, pirmadienį, sausio ten 13 naktį, berods JAV, pasirodė 3 sezonas True Detective. Wow, 2 serijos pasirodė, mes vakar pirmą pasižiūrėjom, šiandien antrą žiūrėsim, žinokit, verta. Ta pati atmosfera, muzika, vaidyba, kosmosas, draugai, aš jau n kartų jau pasakau, 1 sezonas, antras sezonas, trečias kol kas atrodo labai labai gerai, atmosfera, dialogai, veikėjai, personažai, įtampa, viskas faina, rekomenduoju žiūrėti. Galiu parekomenduoti, iš kur aš žiūriu per onvix.tv. Nežinau, kiek tai yra legalu ar ne, bet sumoku, man atrodo, 4 ar 5 eurų per mėnesį ir visi filmai, serialai, aplikacijai pasileidžiu ir galiu ant teliko išvesti ir žiūriu. Berods tai yra legalus būdas. Nesisiunčiu, jau torintų, žinokit, nesisiunčiu labai labai ilgą laiko tarpą. Tai tenas yra anglų kalba, rusų kalba ir yra berods dar titrai.
Tai va, True Detective, trečias sezonas yra kosmosas. Viskas. Mes su jumis sutarė, kad mes su jumis bendrausim maždaug apie 40 minučių, maždaug vieną akademinę valandą. Labai tikiuosi, kad jums patiko. Viską, ką aš išsakiau, tai buvo paimta informacija pagal Romualdą Šimetą, pridėjau kažkokių tai savo įžvalgų. Labai tikiuosi, kad jums patiko, laukiu jūsų komentarų, pasidalinimo ir būtinai prenumeruokit mano kanalą. Jeigu pirmą kartą mane mato, tai pažiūrėkit mano ankstyvesnius įrašus, Zils podcastai, virš 100 podcastų esam nufilmavę. Paskutinysis tai apie baimės, apie proto pinkles ir apie depresiją ir apie fobijas. Darėm podcastą kartu su Dainiumi Jakučioniu, tai yra su gydytoju psichoterapeutu. Labai daug teigiamo atsiliepimų, ypač moterų. Moteris sužiūrėjo netikėtinai, buvau nustebęs, teigiamai nustebęs, moteriškės duokit 5, jūs esat šaunuolės. Viskas, ačiū Jums už laiką, prenumeruokit kanalą ir susimatysim po kelių dienų. Iki.